O dabar matuosim, kiek šita galvutė turi kubikų tūrį, kad sužinotumėm, kokia degimo kamera. Tai kadangi tie MP4 yra lygus stūmokliai ir jie biški bus sulindę į bloką, kadangi velinas 28, ten tie dalykai visi, tai mūsų degimo kamera iš esmės kiek mes norim, tiek jos padarom. Labai paprasta apskaičiuoti, nes stūmoklis plokščias ir, žodžiu, tik tai to cilindro tūrį, kiek mes jo paliksim. Tai vienintelis dalykas, kas nėra plokščia ir nėra aišku, tai galvutės degimo kamera. Žodžiu, nuo bendrai to tūrio viso priklauso suspaudimo laipsnis. Tai išsimatuokim ir sužinosim, pagal ką skaičiuoti. Turime vožtuvėlius pritrinti, tai greičiausiai neleis man čia dabar, tas ir yra aktualu, kad neišleistų skysčio, nes čia vis tiek gravitacija turėtų laikyti sandarumą, tuo labiau, kad čia mes nematuosim 3 dienas ir nelauksim, kol išbėgs viskas, o tiesiog pamatuosim, kiek susišvirks čia skysčio ir sužinosim, koks yra tūris tiesiog. Tada reikia žvakutę įsukti. Penki, 10, tai 40 ml. Dabar galėsim tiksliau biškiai apsiskaičiuoti, kai žinom, kiek tiksliai degimo kamera yra, apie 40, 38, 40 ml kažkur tais. Nulieksim dar į to iki tekintojo, reikia padaryti va tokią įvorę. Čia krabai sandarinasi, nu, dedasi riebokšlės ant tos vietos, o ant šitų naujesnių visų plytgalių tiesiog nėra tos vietos, nes čia viduj tiesiog grandinė toj vietoj būna. Tai tiesiog čia reikia tokią įvarę ištekinti, kad negražiai sėdėtų. Aišku, sandarumas turi būti, tai ten kažko hermetiko ar kažko tai užtepsim ir įdėsim ir jinai ten visą gyvenimą gyvens. Ir dar šitas aukštis, biškiai jis yra aukštesnis, ant kokia pusė centimetrų. Tai reikia kito varšto dar reikia, nes čia giliau yra sriegis. Tai žodžiu, varštas tiesiog iš plytgalių kažkokio, tai turim ten kažką. Ir čia gali būti, kad šaibos kažkokios reiks irgi ten turim mes, tai kažką sukombinuosim. Čia tai velenai tiesiog paėmiau pačius mažiausiai vertingus, tai čia krabo 2 litrai, o čia M50 plytos 2 litrai. Bet nebūtų gaila, jie netyčia užgaus kažkur. Pasisvėrėm dar šitą stūmoklį, na jau žodžiu, buvau užmetęs pirmai. Tai va, realiai apie 300 gramų sveria, žiedai čia yra, tai dėžės buvo apie 300 gramų. Tai labai neblogas svoris, žiūrėjau, Mahlės performanso variantas irgi 300 gramų, tai realiai taps tas pats svoris. Ai, čia irgi Mahlė, kaip matau, čia tik tai, kad OM-as BMW. Žodžiu, o M20B25 krabuko 300, nu, 370, kadangi šitas biškiai skylių turi. Tai jo, 70 gramų minus tikrai varikliui padeda suktis. Dar įdomus dalykas, čia va, krabuko M20. Matosi, čia yra tokie metaliniai apkaustai stūmoklio, nežinau, sutvirtinimas. Ir jaučiasi kaip limpa. Nu, čia ne prie limo, bet limpa prie to metalo, kuris yra toliau, žodžiu. Tai sakau, pažiūrėsiu, ar čia yra. Ant MPM4 nėra jokių sutvirtinimų. Tai matomai pakankamai jisai tvirtas yra, ar žodžiu, technologija ir panašiai patobulėjus. Paėmėm naujus vožtuvėlius, nes, žodžiu, yra keli dalykai. Tai vienas dalykas svoris, kitas dizainas ir tas dizainas atsiremia ir į pralaidumą. Aišku, sunku pamatuoti šitą dalyką, čia sulyginti. Jeigu turint įrangą, turbūt nesunku, bet žodžiu. Esmė, kad 100 kartų yra patikrintas dalykas. Paklojom kelis šimtelius už vožtuvų pilną komplektą, išmetimo ir įsirbimo. Tai šitas 83 gramai. Lengviausias 80, nu tai grubiai sakykime 81 gramas. Čia jie skiriasi svoriai dar turbūt ir dėl dizaino skirtumo. Tiesiog gamintojas kažkuo tai biški skiriasi ir pats čia kotelio, nu ta vieta, tai irgi čia dėl to, realiai dėl visko skiriasi vožtuvo pralaidumas. Ten aišku gal ne tiek, kad ten, nežinau, sugadintų variklį ar kažką tai, bet tiesiog bent jau per kablelį kilovatus tikrai įtakoja ir tų vožtuvų, kai ne vienas, tai nu žodžiu. Esmė, kad patikrinti dalykai yra faktai tokie, kad vožtuvo tipas irgi įtakoja kilovatus. O naujas SuperTecho gamintojas, čia dar yra šitas 1 mm oversize'is, tai reiškia galvutė yra 1 mm didesnė negu standartinė ir taip yra potencialo, kad daugiau praleis tvorą, bet aišku reikia galvutę ir patį lizdą ir šiek tiek ir kanalą pamodint, kad veiktų tas dalykas, nes gali ir atvirkščiai veikti, jeigu ten nepamodinam pakankamai. Na ir sudėjus vat originalų ir šitą SuperTech vožtuvus, gali matyti, kad kotelis čia yra išplonintas toj vietoj. Esmė, kad tvirtumo atžvilgiu tai čia viskas yra gerai. Čia tiesiog yra išlengvintas dalykas, ten kur nereikia metalo, tai jo nėra panaudota, nu jisai nuimtas. Lygiai tas pats ir čia centre yra padaryta va tokia įduba ir taip irgi išėmus materiolo mes išlengvinam vožtuvą. Plius čia yra, jeigu neklystų, kaltiniai šitie vožtuvai, tai jie vėlgi gali būti plonesni ir stipresni dar negu kad nekaltinis. Ir dar viena charakteristika, kas liečia pralaidumą vožtuvo, tai aišku ir šitų kotelių dizainas. Įsirbimo visada būna, prasme, staigesnis čia kampas, kad tiesiog tą srautą ten ištaškytų geriau. O šitas, tai vien dėl šito turėtų realiai prasčiau flowint. Ir kitas dalykas, tai dar yra realiai ant šito vožtuvo. Nu, čia toksai tiesiog gražiai, pakankamai čia dar gražiai yra padaryta, kad tas nuožulnumas nueina. Ir tada staiga kampas būna bam. Šitas kampas, kuris yra darbinis, kur sandarinasi vožtuvas. Nu, ir tada aišku kampas vėl, kad tiesiog baigėsi vožtuvas. O čia ant SuperTecho tai turim, aišku, kitokį dizainą čia. Ir paviršius tai aišku yra iš vis idealus, praktiškai nupoliruota galima sakyti. Ir dar kas yra, nežinau kiek čia puikiai matysis per kamerą, bet tada turim čia kampuką šį čia, apie 30 laipsnių dažniausiai būna. Ir tada kitas kampas čia vat, jau yra darbinis, kur sandarina. Nu ir čia paskui aišku vožtuvo pats kraštas. Tai tas kampukas, kur yra vat šitas tiesiog juodas, jisai įtakoja irgi vožtuvo pralaidumą, kiek tiesiog per kanalą spėja praleisti oro. Ir ypač įtakoja, kai nepilnai atsidaręs vožtuvas. Tai tiesiog iš tokio dalyko, kaip vožtuvo, galima išlošti performansu. Ir kas liečia atmosferiką, tai mums būtent to ir reikia, iš kiekvieno dalyko išlošti kiek įmanom. O kas liečia svorio skirtumą, tai čia žodžiu, turim 80, sakykime, 2 vidurkis. O šitas 72. Realiai tikrų 10 gramų mažiau. Čia yra belė kiek. Ir kas iš to? Tai konkretus pavyzdys, kadangi vožtuvas lengvesnis, vožtuvo spiruokliai nereikia būti tokiai stipriai, kad jį spėtų uždaryti. Arba, kitaip sakant, su ta pačia spiruoklė galim agresyvesnį velenėlį naudoti. Arba su ta pačia spiruoklė galim daugiau sukti sūkių. Bet kokiu atveju vien tik tai pliusai. O kai mums nereikia tokios stiprios spiruoklės, tai tada mažėja apkrova koromyslam, velenėliui, pačiam varikliui, kad suktų tą velenėlį ir vėlgi mes išlošiam, nu ten per kablelį aišku tų kilovatų, bet ir patikimumu, kas liečia dilimas ir panašiai. Tai žodžiu, už tai va dėl šitų visų dalykų, kurie man labai patinka ir nusprendžiau tos vožtuvus dėti. Ir kadangi mes jau darom čia tą variklį tokį max varikliui padaryti, krabui žudikui ir va su šitais vožtuvais tokie reikalai. Na tai galim dar išmetimo vožtuvą sulyginti svorį. Tai išmetimo vožtuvas nėra ant tiek didelis skirtumas, tai aišku ir pats vožtuvo dizainas čia gal nėra toksai blogas ar nežinau. Tai išmetimo vožtuvas grubiai 70 gramų, o nauji vožtuvai 65, tai minus 5 gramai, irgi daug, pakankamai daug. Realiai aš kiek googlinau, tai kitų gamintojų dar būtent šitam varikliui nelabai yra kas lengvesnio. Čia yra, ta prasme, aš tikėjausi realiai, kad bus mažiau, nes tiesiog negalvau, kad pasiseks ant tiek numest svorio. Ir čia taip atrodo, čia vienas kitas gramas, bet kai greitai sukasi, ypač aukštai sūkiais, tai čia labai įtakoja dalykai visi. Kas liečia išmetimo portą, tai originaliai SuperTechas nėra padarytas tas papildomas kampas, tiesiog iš karto eina tas. Dar yra išmetimo vožtuvai ir kito lydinio ten, kurie mažiau bijo karščio, bet šiuo atveju, kadangi svoris nesiskiria, o čia atmosferikas ir ten nebus crazy kažkokių dalykų, tai šitų vožtų pilnai turi užtekti. Ir toliau, dar skambino šiandien tekintojas, veleno padarė įvorę, dėl stumoklių dar susiradau, kad yra Mahlės kaltiniai kažkokie, tai žodžiu, dar sprendžiu dabar variantus, ar pirkti tuos kaltinius stumoklius, nes man esmė yra, kad jie turi būti lengvi. Aš noriu išlengvinti visą dalyką, kad jisai mėgtų sūkius, nebijotų ir neišsitaškytų. Dabar visai nesiniai, man atrodo, pradėjau jie gaminti, kur būtent su šitu mano velinu, kurį aš noriu dėti, 8,4 mm straukas, kur yra stumoklius oversize'o, kurie su šitu velinu tinka ir žodžiu patinka. Tai reikia įsiaiškinti dabar, kiek jie sveria, nes aš noriu apie 300 gramų zonoj būt. Jeigu 300 PM, tai jau man nebaisiai patinka. Variantų žodžių yra daug ir kai taip, kaip aš dabar užsibrėžiau čia kažką įdomesnio, stebuklingesnio padaryti, tai ir nesinori ant stalo palikti kažkokių tai nepadarytų dalykų, nu ta prasme neišnaudotų ten kažkokių, nežinau, lievų stumoklių sudėti, kai ten visokiai rolio arkiamai ir panašiai, bet aišku, kaip ir veiktų ir plus ir toks kaip ir biudžetinis variantas gaunasi, bet tas biudžetinis variantas, tai vis tiek ten jau daug kainuoja rolio arkiamas ir ITB, jeigu skaičiuojant, tai žodžiu, tiesiog dilema, nes tiesiog biudžetiškiausias variantas tie kinietiški stumokliai. Geriausias variantas tai turbūt tas jau, kur yra su kostuminiais švaistikliais ir stumokliais. Atsiėmė mūsų padarytą įvorytę. Labai gražiai viskas čia gavosi. Tai čia turim tiesiog naujesnį veleną. Čia ne tas, kur naudosim. Čia yra iš 2 litrių M50. O čia toksai kaip ėjo į M20. Nu, taip sakant, M20B20. Tai čia vat originaliai yra tas laiptas. Grinai riebokšliai. O čia šitos įvorys pagalba galim tą patį išgauti. Čia galvoju dar kaip užsandarint, nes čia reiškia reikia, kad tepalas nepraeitų. Tai sakiau, pabandysiu silikoninį žiedelį kažkokį labai plonyti ir tiesiog gausis, kad kaip sumuštinis. Tai nereiks jokių hermetikų, terliuotų ar nesąmonių ten, o silikoninis žiedelis, tai jisai čia visam gyvenimui bus. Jeigu jisai, aišku, užsidės. Ir po biškį dalykai dėliojasi, tai ši čia dar... Iš šito turbūt darysim modą, nu, kad tepalo taškymo dalykas, žodžiu. Irgi, kad reiškia iš veleno atskirtų tepalą ir varytų ją pačią karterių ten, kur paėmėjas turi paimti. Ir taip pat tepalą atskyrus jisai neusilaikys ir, taip sakant, paprastai išnekant, nestabdys veleno ir gausim vėlgi per kablelį turbūt daugiau galios. Per kablelį ir jau kažkas gero išsigaudo. Taigi dar viena puzlės detalė ir po truputėlį artėjam link tikslo. Na va, susidėliojom visus dalykus galutinius, kaip tą variklį rinksim, užsisakėm stumoklius ir žodžiu. Esmė, kad pereinam visą sąrašiuką, kad visiems būtų viskas aišku ir šiaip įdomu, manau, kažkam tais, kaip čia viskas vyks. Tai čia susirašiau visokią info, kurią reikia atsižvelgti dalykus prisirinkęs iš visokių šaltinių. Tiesiog, kad nepamiršt ir kažką galbūt pamodinti. Tai pirmas dalykas dėl galvos trūkimo. Kaip sakiau, šitiem krabam yra dalykas, kad pasitaiko įtrūkusios galvos. Vienas iš variantų, viena iš teorijų yra, kad ties 4-5 cilindrų yra karščiau. Tai yra toks kaip apėjimas sugalvotas, kad galvos tarpinės portus aušinimo padidinti. Ties tais cilindrais 4-5 ir ten aušinimas daugiau srautų praeina, aušinimas geresnis ir mažiau šansų, kad truks galvutį. Bet manau, niekam nebus blogiau, kad ten šiek tiek padidinsim. Tai greičiausiai šitą darysim modą. Tada diržo pagrindinio įtempėjo feilas. Kai spaudžiam iš krabo kažką tai daugiau, dažniausiai ten su turbo, aišku, tai būna, kad lūžta įtempėjai pagrindinio diržo, nušoka, aišku, diržas prašoka, lanksto vožtausi visus problemus. Tai mes to nenorim, mūsų neturbo, bet vis tiek nemažai bus galios. Tai reikia pagalvoti, apsvarstyti, kažką gal reiks pasimodinti, pasitvirtinti arba gatavą nusipirkti, atsižvelgti šitą dalyką. Toliau veleno counterweightus su kokiu metaliniu rakteliu prataukšinį ir jeigu visi gražiai skamba, viskas gerai, jeigu kažkoks, tarkim, neskamba labai gražiai, tada greičiausiai reiškia, ten yra mikroįtrūkimas ir tokio veleno geriau nenaudot. Dar radau vieną šaltinį, kur kažkada tai modindavau krabus ir jie yra sudarę lentelę, kokius stumoklių tarpus daryti, nes reiškia, tarkim, 1 ir 6 cilindrai temperatūrų būna visada gal didesnių ar mažesnių, o centriniai labiau link centro cilindrai yra karštesni, man atrodo. Tai nuo temperatūros priklauso ir optimalus tarpas. Tai jie yra sudarę tiesiog lentelę, pagal kurią skaitosi optimaliausi tarpai. Tai galbūt į šitą lentelį atsižvelgsim, tiesiog pasižymėjau galvoje esantis tepalo taškymo vamzdelis. Tai yra tokia irgi problemėlė, kad ties aukštais ūkiais pas krabą gali pripildyti tepalo galvutę ir jisai nespėt grįžti į karterį. Tai reiškia, ir tepalo paėmėjas neturi ką paimti, orą traukia blogai ir kitas dalykas, per alsuoklį gali pradėti pūsti. Tai kad to nebūtų, vienas iš variantų yra tuo tepalo pripildymo šaltinį apstabdyti, nes reiškia, ten tuo tepalo tikrai per daug purškia, per tą būtent vamzdelį taškymo, kad tą srautą ribot, tai pačius vamzdelio portukus šiek tiek sumažina ir tada mažiau tepalo to taško aukštais ūkiais. Tai manau, kad tą ir padarysim. Čia easy yra modas ir nieko čia jisai neskaudins realiai. Tada karterio durelių ir sienelės modai plus vindičtrei. Tai, kad šito dalyko reikia kažką daryti, mes pamatėm, kai Nemuno žiedė su 30 lėkim, kad ant posūkio kartais dingsta tepalų slėgis. Tai jau, šitus dalykus pasidarysim. Ir dar labai svarbus dalykas, kurį bandysiu daryti, tai galvos portinimas. Čia jau surašiau kelis niuansus tokius, į ką atsižvelgti portinant. Ir kad reikia nepersistengti, nes labai lengva sugadinti visiškai nepataisomai galvutę. Faktas tas, kad nėra tas dalykas, kad kuo didesnis sportas, tuo geriau. Ten yra mokslas ir yra gan didelis mokslas. Ir kai neturi dar stendo, ant kurio gali patikrinti, kaip flowina ta galva, tai beveik geriau šis nelyst. Arba turi žinoti tiksliai, ką daryti. Tai mes turim įsirbimo voštuvus 1 mm didesnius. Mums reikia dar įsirbimo portus pritaikyti tam voštuvui didesniam. Tai yra dar daugiau šansų susiknist ir sukadinti reikalus ir padaryti dar blogiau negu su mažesniu voštuvu. Daug teorijos prisižiūrėjau ir dar žiūriu, kaip ten tie portinimai darosi ir bandau surasti informaciją, kur tarp visų jų yra bendra. Reiškia, tokias kaip taisyklės. Ir iki šičia buvo realiai tie dalykai, kuriuos aš pats darysiu praktiškai ir nieko kaip ir nekainuos, galima sakyti. O toliau čia prasideda piniginiai dalykai. Tai velina. Apie 30 eurų už ten mokėjau, kaip pirkau SuperTech voštuvai. Tai ėmėm čia iš FCP Engineering, turėjau sandėlį, vietoj iš karto kelios dienos ir pas mane. Toliau žiūrim, kas eina toliau. Custom smokliai. Tai dabar, manau, verta visai pašnekėti, kodėl aš ėmiau custom smoklius. Visus faktus, jų yra daug. Tai realiai, pavyzdžiui, aš galvojau imčitus. Labai easy variantas, pasiėmė, viskas tinka, daryta būtent tam velinui, su originaliais 135 mm švaistikliais. Viskas labai būtų fainas, suspaudimas kaip tik toks, kokį noriu daryti. Bet aš parašiau dėl jų, paklausiau, koks jų svoris. Jie parašė, kad 130 gramų ar ten dar daugiau. Tai plemba, what the fuck, jie sveria lygiai tiek pat, kiek originalus tie bajavi smokliai. Net paklausiau kelis kartus, bet sakė, jo, jie sveria daug. Tai man ne variantas, nes aš noriu daryti aukštą sūkį. Greičiausiai jie laikytų, ten važiuotų tą mašiną, viskas ok, bet su lengvesniais smokliais tikrai geriau būtų viskas ir ilgamžiškiau. Dėl šito dalyko man labai nepatiko. Kitas dalykas, ne kažką pigiau negu tie mano kostum dabar, kuriuos užsisakėm pagal grinai, taip kaip aš noriu. Plus siuntimas ir plus dar muitai. Ir dar vienas dalykas, tai švaistiklis 135 mm, kas nėra blogai, bet aš noriu daryti max. Ir aš žinau, kad galima padaryti geriau. Pavyzdžiui, čia Metric Mechanic buvo darę custom, jie dalyką viską turi, kai staklynas ten pas juos. Tai jie, aišku, gali pasidaryti viską max. Aš kai neturiu, tai negaliu taip jau visiškai. Tai žodžiu, esmė, kad jie buvo sukišę su tokiu pačiu alkūniu velinu 1,40,5 mm švaistiklį. Čia būtų svajonė, bet nelabai taip išeina man ir to labiau, kad aš neturiu staklių, pats negaliu pasimatuoti viską. Bet reiškia, tikrai galima ilgesnį negu 1,35. Ir jūsų smoklis svėrė 260 gramų, kas būtų labai fainas dalykas. Aišku, greičiausiai nepavyks, aš šiaip apie 300 gramų svajoju, kad tie smokliai bus kostuminiai. Ir žodžiu, jo, būsiu aš labai laimingas. Tai čia buvo dar viena priežastis, kodėl neimt šitų, o daryti kostuminius. Ir jeigu pažiūrėsim į šitą mano puikią iliustraciją, pamatysim dar tos kelius dalykus. Tai Honda švaistiklis realiai tas galas, kur dedasi ant velino, yra toks pat, nu, galima sakyti, žodžiu, tinka. Realiai indiklą tiesiog įdedi ir diametrai tinka ir BMW ir Hondos, šitos būtent B18C. Bet stumoklio galas, pirštas stumoklio yra mažesnis 1 mm, nes BMW 22, o Hondos 21. Tai šiuo atveju mums gelbėja, nes galim pakelt pirštą aukščiau. Įsivaizduokim, kad čia yra originalus stumoklis krabų ir mes, tarkim, žiūrim čia į variklį. Tiesiog čia, sakykime, yra variklio blokas, čia yra velinas tas violetinis, čia yra velino centras, tai reiškia, jisai per šitą vietą sukasi. Čia švaistiklinis indėklas, tai reiškia, taip švaistiklis ir sukasi ratu. Čia aukščiausiai padėtį, čia žemiausiai padėtį stumoklis ir velinas. Tai velinos traukas, pavyzdžiui, skaičiuojasi nuo šitos vietos iki šitos. Reiškia, nuo viršutinės iki apatinės, kai jisai keliauja. originalus buvo 75 mm. Mes dabar įdėjom 84 mm, tai reiškia jisai yra aukščiau kyla ir žemiau leidžiasi, didesnis traukas. Kaip dabar stumoklis pačiam viršui čia gaunasi lygiai, tai įdėjus su didesnė fazė, didesnius traukų, jisai bus čia aukščiau ir stumoklis išlys į viršų. Tai originalus stumoklis netinka. Tai ką galim daryti, tai dėti trumpesnį švaistiklį, tada stumoklis vėl sulenda atgal ir atitinkamai ten dar šlifuojant blokų paviršių galima atstatyti, kad jis būtų nu, taip kaip buvo, sakykime, lygiai. Mūsų atveju aš nenoriu trumpesnio švaistiklio, aš noriu jo dar ilgesnio. Tai ką galima dar padaryti? Galima pakeisti stumoklio piršto vietą. Mūsų atveju tai jį reikia pakelt. Čia turime stumoklio žiedus. Mes jį galim kelt iki antro kompresinio žiedo, nu ne visai iki antro, iki tiksliau tepalinio žiedo viršaus, nes paskui jau kompresinis žiedas negali būti toje vietoje, kur pirštas, reiškia, kompresiją turi laikyti, o tepalinis gali. Su tokiu pirštu dydžiu galime mes jį šiek tiek pakelt, bet neturim labai daug tos vietos. Jeigu sumažinam pirštą, tai mes jį galim jau pakelt aukščiau kažkiek tais. Tai šitas mums gelbėja, bet aišku yra ta riba, nes tai negali įdysti į kompresinius žiedus, pirštas negali būti vietoj. Ir kitas dalykas tai yra stumoklio karūna, kuri kažkiek turi storio likti irgi iki piršto, nes čia dar švaistiklis aplinkui dedasi ir negali švaistiklis, ta prasme, kiaurai karūna būti, nu tiesiog. Tai už tai yra tas limitas. Nuo stumoklio centro iki karūnos viršaus tas atstumas yra vadinamas compression height. Ir compression height yra realiai maksimum sugyvenamas apie 26, man atrodo, milimetrai. Tai čia panašiai pas mus ir gaunasi tiek tų kostuminių 26,5. Tai ir visą tai turėtų sudėliot, kodėl aš darau kostumstumoklį, nes to kostumoklio nieks negamina su mažesniu pirštu ir kad būtų toksai compression height, kad reiškia šitam švaistikliui 1,38 mm. Juos tiesą sakant gamino tas Metric Mechanic, bet jie kadangi išnykę, tai žodžiu, nieks čia neaišku ir neužsisakysi ir nepasikonsultuosi. Nu tiksliau aš jiem rašiau, tai nieks nieko netrašė, nes tiesiog jų nėra. Čia taip pat susipildžiau visą informaciją tų stumoklių, nu tiksliau ne visą, bet tokią šiaip ir savo susipildžiau ir kad turėčiau, žodžiu, kažkam parodyti, jeigu kažkam klausimų kyla. Ir pagal šitą mes galim apsiskaičiuoti suspaudimo laipsnį, koks čia gaunasi. Aš čia pasirašiau tiesiog kokį norėčiau, kad būtų, o pagal šitus duomenis vedus galim paskaičiuoti, koks būtų, arba pasikoreguoti, tarkim, bloko deck height, galima jį pašlifuoti, kad būtų mažesnis, jeigu pas mus per mažas suspaudimas ir panašiai. Na, o suspaudimo laipsnį dar galėsim paskaičiuoti, kas čia gaunasi su tais mūsų kostuminiais stumokliais. Pačios stumoklio viršų aš darysiu plokščią, tik tai, kad voštuvų išpjovas padarysim, kad turėtų kur voštuvai įlyst. Jeigu kam kyla klausimų, galit klustelt, jeigu kažką praleidau ar neaiškiai papasakojau. Taigi, kostuminiai stumokliai iš FCP Engineering jau užsakyti jie yra 1550 eurų ir žodžiu juos sakė per porą mėnesių padarys. Kadangi šventės, tai čia aišku užtruks už tai ilgiau. Bet nėra, kad mes čia baisiai skubam. Nebent visi jūs sumesit po tą vairiuką ir man teks gyventi po spaudimo biškį. Na ir toliau. Turim švaistiklius. Tai vėlgi 138 mm ilgis, Honda B18C modelis. Aišku, 6 vienetai reikalingi. Tai va čia tie švaistikliai, būtent FCP turi sandėlį iš vis čia 16 vienetų. Ir, žodžiu, viskas zeba. Toliau dar mums reiks kostum galvos tarpinės. Nepaminėjau, kad bus 86 mm skersmens, originalus yra 84, padidinus diametrą tiesiog mums padidėja kubatūra, iš 2,8 gims 2,9. Ir kadangi originali tarpinė, tiesiog tie apskritimai yra 85, man atrodo, yra išpjovos padarytos, tai 86 tikrai netilps ir už tai reikia kostum tarpinys. Beje, dar dėl to, kad galėtumėm ramiai susetapint launchą. O taip, galės varžyti Starletas su E30. Tada turime blokų ir galvutys darbus, kas aš skaitau yra optional, nu ta prasme toksai, kur nežinau kodėl, bet toksai atrodo, kur aš labiau pasiryžęs susimokėti iš savo pinigų, nu bet žodžiu, čia tas optional punktas yra, kur jeigu susirinks šaibonso iki to laiko, kai reiks daryti viską, tai tada ir šitas dalykas pasidengs. Aišku, bus lengviau gyventi. Na ir paskutinis svarbiausias komponentas yra roller cam kit. Tai čia pasirašęs 3,5 štukos, ten puslapį rašo 3 štukos, bet siuntimas, muitas, tai žodžiu, realiai 3,5 tai laisvai. Tai va tokie dalykai, tikiuosi kažkam čia buvo įdomu ir jeigu ką, galit šokt į Contribį, užmest akę dar ten, kaip ten kas vyksta. Ir galbūt netgi nesupykčiau, jeigu įmestumėt po euriuką visi. Ne, jeigu visi sumestumėt, tai tada galėčiau, nežinau, į Kanarų salas išvažiuoti savaitę. Tada grįžęs su marškiniais gėlėtais rinkt variklį.